Mano vardas Aistė, man 20 ir aš esu studentė. Taip, Aistė pradeda važiuoti gana atsargiai. Labai atsargiai. Pirmąjį posūkį įveikia net ne pagal trajektoriją, o vidumi. Na, turbūt taip atsargiau ir saugiau. Tačiau antrajam važiuoja neblogai visai. Tik aišku, labai daug korekcijų vairu. Taip, taip, taip. Ir štai pirmasis baisusis posūkis, bet nemanau, kad čia bus problemų. Oi! Jo, reikėjo stabdyti. Kitą kartą Aistė posūkį pristabdyk. Prieš posūkį. Švelniai taip. Ir ypač dabar tai tau reikės daryti. Nors, aišku, tokiu greičiu važiuojant, tai čia stabdžių daug naudoti nereikia. Šitas posūkis gana klastingas, nes už jo nesimato kelias, kol nepakyli į kalną. O čia, ant ribos. Štai artėjame prie lėtėjimo zonos, kuri tokia kaip ir... O, čia klastinga ta zona, tačiau Aistė visai neblogai pravažiavo. Tokia, šaunuolė. Pirmas ratas sekėsi ganėtinai gerai, tik tai jau po pirmo rato spėjau atsitrenkti į užtvarus. Tai manau, kuo toliau, to linksmiau bus. Na, pažiūrim. Kažkaip galvoju, kad Aistė antrą ratą važiuos geriau. Tiksliau, antro važiavimo vieną ratą. Bet jau dabar tai važiuoja teisingai pagal trajektorijas. Šaunuolė. Nereikia tiek vairui daryti judesių, nereikia, nes... Ir vėl. Ką daryt? Kelias tiesiai, važiuoji tiesiai, o ne... Aha. Aišku, taip linksmiau. Ir šiaip būtų efektyviau stabdyti, nemalant vairu toj pačioj stabdymo fazėje. Stabdai tiesiu vairu, tiesiais ratais. Kažkaip pradėjau abejoti savo žodžiais, kad Aistės antrasis važiavimas bus geresnis už pirmąjį. Nu, nebent nei čia nustebins mane šitoje zonoje. Galbūt. Per antrą važiavimą norėjau pagerinti savo asmeninį rekordą. Todėl gavosi, kad važiavau drąsiau, bet aš jo nepagerinau. Na taip, antro važiavimo rezultatai prastesni negu pirmojo. Turbūt tikrai drąsiau spaudė pedalą, nepaskaičiavo. O ir alkoholis gal jau pradėjo daryti įtaką. Žiūrim trečiąjį. Čia jau turėtumėm tikrai tai pamatyti. Oi, kaip drąsiai čia lekia.
Tikrai, kad drąsiai. Bet suvaldo automobilį. Tobulai. Prisimenu, kaip sakiau, kad reikia stabdyti tiesių vairu. Ne. Tai, aišku, reikia stabdyti laiku, ne tada, kai jau žvyras per artim. Smagiai, plačiai, per pievas, per laukus. Virtualus automobilis atleidžia tuos dalykus. Gali liekti ir truputėlį žolę kabinti. Truputėlį. Kodėl? Nu, kažkaip išvažiavai. Aš apakus. Po antro išgerimo ir antro rato buvo pagerėjimas, palyginus su pirmu. Tačiau po trečio, galvau, bus dar geriau, bet buvo visiška duobė, nepagerinau savo rekordo, sulėtinau viską ir jokios reakcijos, tiesiog katastrofa. Na taip, katastrofa, tai katastrofa, bet laiką šiaip jinai pagerino ir gana žymiai, todėl kad visur lėkė kaip be proto. Ir aišku, lėkdama ten kelis kartus vos neišlėkė iš trasos, tačiau rezultatai kaip ir geresni. Vėlgi pasikartosiu, kad čia yra simuliatorius, o ne realios sąlygos. Čia ne gatvė ir netikra trasa. Taip kad čia jinai gali sau leist paspausti. O gal dabar jau bus tas idealusis važiavimas, kai alkoholis dar jos stipriai neveiks ir jau jie turės pakankamai sugebėjimų. Žiūrim. Ne. Na, Aistė pasiryžus. Nežinau kam, bet labai. Čia pranoko save mergina. Čia galėjai tiesiai varyti. Koks skirtumas? Patirtis labai gera, tačiau nenorėčiau tai išbandyti realiame kelyje, nes tai yra labai sunku susikoncentruoti. Aistės rezultatai buvo labai nestabilūs. Kuo daugiau jinai važiavo, tuo daugiau darė klaidų. Ir nors visų važiavimų metu alkoholio koncentracija jos kraujyje kaip ir neviršijo leistinos normos, tačiau matėsi, kad įtaką jai padarė tikrai nemažą. Na, o kitą savaitėlę matysime trečiąją projekto dalyvę Klaudiją, kurios rezultatai mus išties nustebino.